Noriu tikrai pasidžiaugti, kad turbūt gana solidžios rungtynės, šiaip reikia pripažinti, kad retai mums turbūt šį sezoną gaunasi, tai kažkaip kontroliavo nuo pat pradžių iki pat galo, gal tokiais keliais momentais truputėlį Šiauliai gal ir rodė kažkokia gyvybės ženklus, kad užsikabins, bet iš esmės vis tiek kontroliavom rungtynės ir manau pelnyti laimėjom jas galėjom. Nieko negalėjo padaryti nei Zaure, nei Pekovičius po krepšiu. Buvo varžovų centrai buvo išjungti. Čia toks Vailiai didelis faktorius yra. Tiek Vailiai, tiek šiaip Rokas irgi iš esmės yra tas centro puolėjas, kuris turi kūną ir nėra taip paprasta prasimušti po krepšiu su juo. Tai dengiamės daugiau vienas prieš vieną. Bet Šiaulių žaidimėm vis dėlto tai nėra pagrindiniai žaidėjai, penkta pozicija, kurie daro skirtumą. Mums galbūt labiau buvo aktualu išgaudyti mažus žaidėjus, ypač metikus, kurie su tritaškiais. Tai faktas gal kažkiek ir neturėjo pataikymo Šiauliai, bet iš esmės, manau, nebuvo labai blogas darbas, išskyrus gal kelis momentus. Jau pirmą kėlinį laimėjo 28-15 ir kiek bebandė Šiauliai lipti į tą kalną, nieko jie nebesugrįžo ir tą patį pranašumą išlaikėt. Tas stabilumas visų rungtynių metu, čia ne kiekvieną kartą toks Neptūno veidas yra, kaip jūs galvojate? Tai kaip ir minėjau pradžioje irgi, kad iš tikrųjų gana solidžios rungtynės ir retai tai būna, tai dėl to labai džiaugiuosi, kad iš tikrųjų gana solidžiai kontroliavom rungtynės ir žaidėm su idėja, daugiau mažiau žinojom jų gynybinės sistemas ir tai jas atakavom ir gana vietomis tikrai neblogai jas atakavom, tikrai, manau, sakau, tikrai tiek gynybinė prasme, tiek puolimo prasme vienas solidžiausių mūsų rungtynių šį sezoną. Janavičius buvo per 4 atkovotus kamuolius nuo 3 dublio, net Sireika nustebęs buvo, kaip jis šiandien valdė visas rungtynes. Kiek jums toks netikėtas gal net Janavičius super šou? Taip pat yra žaidėjas, galbūt, sakau, kažkiek tos mikrotraumos, jį kažkiek yra išmušę nuo sezono metu, bet jisai tuo pasižymėjo ir anksčiau, nėra, kad tai yra naujai žaidėjas, kuris naujai stebina tais dalykais. Tikrai būdavo ir kitose klubuose, ir pas mus Neptūne jisai anksčiau irgi turėdavo tų tokių gerų rungtynių, tai smagu, kad jisai vėl gavo savo pasitikėjimą. Aišku, įkrenta kaip metimai jam, tai irgi kažkiek priduoda tos tokios motivacijos papildomai žaisti, tai norėčiau matyti, aišku, jį visą laiką tokį. O ką mato tuo antrų Janavičiaus dubleriui, antrų žaidėjų, ar tai labiau Vaitkus, ar Jogėla, ar Girdžiūnas ateityje, jeigu nebus papildymo? Tai tas krepšinis šiais laikais toks, kad kartais tu gali pradėti ir derinius išsivaryti ir vienas, ir kitas gali pasitraukti į šoną. Esmė turbūt yra visą laiką ta, kas kuria žaidimą. Tai ar tai išsivaro vienas, kuria kitas, ar tai kad tas pas Janavičius žaidžia, kuria Girdžiūnas, kuria Jogėla. Gailius prisijungs gali kur žaidimas, kuo mes tų kuriejų šiame turim galbūt truputėlį daugiau negu pernai, tai taip ir modeliuojam paprasčiausiai. Sušėrėt 14 tritaškių iš 29, apie tai ir Sireika kalbėjo, na, toks skaičius gal ir apie krepšinio pasilgimą bylojantis, kad visi užsivedė, tokie atsipūtę, ta pertrauka gal net į naudą išėjo jums, ar ne? Turbūt reikia pripažinti, nenoriu, aišku, prisikalbėti, bet kiek žiūrint paskutinės treniruotės ir stebint šiandien rungtynės, tai lyg atrodo, kad pataikėm su pasirengimo visų planų, išnaudojom puikiai tas 3 savaites, tai kol kas, nesinori, aišku, prisišnekėti, tai bet pirmas įspūdis toks. Nes Janavičius čia televizijos interviu irgi kalbėjo, kad, sako, pats asmeniškai reabilitavausi, pabėgiojau, padirbėjo ties to, kad ta jo forma būtų tokia, kokia yra dabar. Tai galbūt tokios laisvos dienos net į naudą tokiems ypač veteranams. Nu, tas laisvos tai buvo toks daugiau aktyvus poilsis pas mus. Tai, bet, sakau, nenoriu į detalės lysti, bet manau, kad bent jau taip atrodo, kad liktais viską padarėm teisingai. O Gailiui ten nieko rimtai, susirgo ir grįžta greitai, ne? Apsinuodijas yra, lyg jeigu neklystų maistu, tai prašiausiai dar 100% nėra atsistatęs, tai nusprendėm, kad žaidžia tėvų tie, kurie 100% gali žaisti. Bjaurios, negražios rungtynės, nekokybiškos ir iš vienos iš kitos pusės. Neptūno galima pagirti, arba, sakysim, jų diena buvo tritaškiai metimai. Tikrai krito tokie, kur ir leidom, ir neleidom, bet vis tiek įkrito. Janavičius šiandien atliko net 11 perdavimų ir šiaip mažai klydo, beveik 3 dublį net, arti jo buvo, 6 atkovoti kamuoliai, 11 perdavimų, 16 taškų. Turbūt nustebino toks Taip. Puikus jo žaidimas. Taip. Kaip čia nepavyko jo taip
atjungt nuo komandos? Nesuradom tokio žaidėjo, kuris atjungtų. Turėjom ir Sabeckį, ir Eimantą iš pat pradžių Girdžiūną, Sabeckis dengė Janavičių. Gal pradžioje ten neleido, paskui kai pasikeitėm, tai ir prieš mūsų mažą, ir prieš tos pačius ant kailį. Jis buvo daug geresnis šiandien. Tos ilgos tokios pertraukos, aišku, čia nėra naujiena ir visiems sąlygos vienodos. Ar visus vienodai jos paveikia, čia turbūt kitas klausimas yra. Jūsų komandai, kaip mano, tai gali turėti neigiamos įtakos, tarkim, šiuose rungtynėse? Ne, čia neturi įtakos neigiamos kažkokios. Neigiamos dėl to, ką pralaimėjom. Blogas žaidimas ir aš sunkiai ten atpažįstu kai kurios žaidėjus. Aš nemanau, kad čia neturėjimas varžybų kažkokia turėjo reikšmę čia. Esi palisėjęs, kažkaip nusiteikęs, tai reikia tiek dirbti gynybą ir tiek sugebėti, nu, vienas prieš vieną žaisti, ar ten atsidingė žmogus. Gal pametė tą ritmą, kad sakiau, turim dabar du didelius žmonės, mes padodam vieną perdavimą po krepšiu. Janavičius vienas padoda 11. Nu, Zaure, tragiškos rungtynės minus 4, tai aišku, čia ir jį turi tomenį tarp tų, kurių net pažinot. Pekovičius irgi tik 5 balai per 16 minučių, vos 4 taškai. Čia taip vailiai išvalo tą baudos aikštelę, kad nelabai ką galit padaryti po krepšiu prieš jį. Gavo kelis blokus ir kažkoks pasimetė ten. Galvoju, kad jis nėra koks sunkios svoris, nei šakylas. Aš galvoju, kad jie gali žaisti, bet pasirodo, kad negalėjo.